Realizmas XIX amžiuje atsiradusi meno kryptis, daugiausia dėmesio kreipianti į daiktišką tvirtovę. Atsiradimo aplinkybės - tai yra nepasitenkinimas atsiradusią socialinę nelygybę ir iš to kylantis streikai, sukilimai 1848 m. revoliucijos Prancūzijoje, Vokietijoje, Italijoje, Vengrijoje - dideli gamtos ir istorijos mokslų laimėjimai. Pradėjusi vyrauti materialinę sampratą formavo naują literatūros kryptį realizmą, kurio rašytojai buvo keliami reikalavimai – vaizduoti savo gyvenamąjį metą, nieko neprikurti, vaizduoti taip kaip yra, o veikėjas priklauso žemiesiams visuomenės sluoksniams – tai yra socialus asmuo, vagis, valkata, laisvo elgesio moteris. Šis veikėjas gyvena nesveikoje visuomenėje, tokie kūriniai vadinti bjaurumo mokykla. Atmetama mintis, kad padėtis visuomenėje tiesiogiai susijusi su žmogaus malonumu ir pradedama siūlyti, jog veikėjas tai žmogus, kuris ieško savęs savo vietos pasaulyje, dėl to yra vedamas per kliūtis, nuotykius, praradimus. Atsiranda didesnės apimties žanrai. Keli žymus realistinio romano rašytojai – Charles Dickensas, jo kūrinys Oliveris Twistas, Markas Tvenas – kūrinys Tomo Sojerio nuotykiai, Levas Tolstojus – Karas ir taika, Ana Karenina, Fiodoras Dostojevskis – Idiotas. Realizmas lietuvių literatūroje įsitvirtino XIX amžiaus pabaigoje. Šios meno krypties atstovės Žemaitė, Gabrielė Petkevičaitė Bitė, Lazdynų pelėda puikiai pavaizdavo tikrovišką Lietuvos kaimo gyvenimą. Pavyzdžiui, Žemaitė fotografuoja aplinką ir rašo, ką mato. Dar vienas iš realizmo rašytojų – Biliūnas. Tai humanistas, laikėsi krikščioniškosios moralės, net ir nestojasi kunigų seminariją. Tai psichologinės lyrinės novelės pradininkas. Gilinasi į veikėjo vidų, skiria dėmesį detalėms, kūriniai autobiografiniai, pirmas asmuo, pasakotojas dažnai yra veikėjas. Jonas Biliūnas jau yra profesionalus rašytojas, nes pirmasis baigė literatūros studijas. Privalomi autoriai yra Jonas Biliūnas, kūrinys Liūdna pasaka bei pasirinktos novelės, Juozas Tumas Vaižgantas, Dėdės ir dėdienės, Vincas Krėvė, Skirgaila. Konteksto autorė gali būti Šatrijos ragana sename dvare.